mano viešpats. Tu mano viešpatie šviesa, tu mano viešpatie tiesa, tu mano Dievas, tu esi, aš trokštu būt su tavimi. Tu man kaip oras, be kurio numirt galiu, kai nėra jo. Tu tas, kuris buvai ir bus, nors griūtų žemė ir dangus. Tu tas, kuriam visa būtis, tu mano duona, tu viltis, tu meilė gausiai išlieta, ten, kur išdžiūvusi vieta. Mano nuodėmės, ydos ir klaidos iš lėto naikina mane. Aš meldžiu, jog man Dieve padėtum, kad nemirčiau tamsos glibyje. Aš bandžiau, gal jau 1000 kartų, bet nuvyliau save ir kitus. Suprantu, be tavęs aš bejėgis ir dėkoju, kad tu man kantrus. Tavo meilė padėti man gali, ji ant kryžiaus baisioj kančioje. Savo norų gyvybę aukojo, kad prikeltų kasdieną mane. Taip ilgai savimi aš tikėjau, kad suprasčiau, koks silpnas esu. Šitiek metų jau Dieve praėjo, tik dabar visą tai suprantu. Manasis aš, toksai stiprus, jo nepavyksta nugalėti. Prašau tavęs visa širdim man viešpatie padėti. Jis toks klastingas ir gudrus, sunku jį pamatyti. Kai noriu būti nuolankus, jis ima griauti ir ardyti. Tylėti noriu išklausyti, jis niekada neleidžia. Jis visada yra teisus ir sunkiai kam atleidžia. Jei padarau kokių klaidų, jis niekada nekaltas. Ant kryžiaus noriu Dieve aš, kad būtų jis prikaltas. Žodžiais gali sužeisti, gali pažeminti, nuteisti, gali net žmogų nužudyti, kiek daug gali jais padaryti. Gali draugų nebeturėti, jei negalvoji, kaip kalbėti. Gali pridirbti tiek žalos, kad vienas Dievas težinos. Gali padėti atsistoti, gali vilties ir džiaugsmo duoti, gali išgydyti žaizdas, atsiprašydamas už jas. Kiek daug mes galime daryti, kai kam padėti, kai ką žudyti. Tereikia burną pradaryti ir leisti liežuviui tai daryti.